Aš jau taip įpratusi, kad ne visi vaikai namuose vienu kartu. Ir vyras nuo senų laikų futbolistas. Tai taip, kad vieni yra namuose, kiti nėra. O kai sueina visi, tai tiesiog būna labai retai ir labai didelis džiaugsmas. Pirmas pradėjo Arūnas, nes jis yra vyriausias šeimoje. Be abiejų sūnų turi ir dukrą, kuri šiuo metu gyvena Ispanijoje, Tenerifėje. Taip pasakyti, irgi gana nebloga sportininkė buvo jaunesnė, nes orientacinio sporto atstovavo ir Lietuvos jaunių rinktiniai. Mūsų namuose nuo mažens, kaip sakyti, visą laiką futbolas būdavo šalia. Visą laiką laukiu, nu ir tikėjau, kad abu vaikai kažkada loš už Lietuvos rinktinę. Visada to laukiu ir sakiau, jeigu sulauksiu, tai čia bus mano didžiausia svajonių išsipildymas. Tai vat ir sulaukiu. Tik gaila, kad nebuvo pagrindė, lynas buvo, bet čia buvo, nu žinote, kažkas super. Vemblio stadione, tai vat važiavom palaikyti komandos, visur stengiamės važiuoti, palaikyti Lietuvos rinktinę. Labai įstrigo paskutinė mano išvyka į Londoną, į Wembley stadioną. Tikrai buvo labai malonu sėdėti ir žiūrėti, kada abu atstovauja Lietuvos rinktinę. Ir tikrai pirmą kartą buvo Wembley stadione, tai buvo didelis jausmas. Širdutė sudreba, kad tokia atsakomybė vis tiek tu atstovauji. Aš pergyvenu už juos, už visą rinktinę. Kai vaikai lošia, tai kažkokia jauti labai didelė atsakomybė už vaikus, kad nepadarytų klaidų, kad gerai suloštų. Nu, ne kartą man tie šiurpuliukai per kūną yra bėgioja, nes ypač kai pargriauna traumos kokios būna, tai pasižiūri iš karti numerį, ar ne savas. Jeigu savas, aišku, labai jau jaudinės. Aišku, sergi už kitus, kad būtų visi sveiki, visi formai būtų. BetSafe. Lažybos kazino.